Jasikevičiūtis išprovokuoja pražangą čia. Kaip jau Lukošiu, ten puikiai lūšės gynyba. Čepauskas greitoje atakoje. Zupkauskas, 7 sekundės. Pameta kamuolį Dominikas Zupkauskas, dar gali suspėti atlikti metimą Lūšis. Ta ir padaro taip. Pelno 12-asis. Pirmųjų 10 minučių ir antrajame kelinyje tų taškų nėra. Čia kaip kyla Martynas.
tiek sumažino, o čia ir gražiausias šumą vienu metu, tiesa. Čia ir gražiausias šių rungtynių epizodas, bent jau.